Ar tiesa, kad su Palucku susitarėte į kitus Seimo rinkimus eiti su socialdemokratais? Nežinau, čia manau, kad tik karma tokia, kai kokie rinkimai ir tai aš vis tik kažką turiu pasakyti. Būdamas ministru, klausinėjote, ar dalyvausite Seimo rinkimuose ir su kuo. Po to, ar dalyvausite prezidentų rinkimuose ir taip toliau. Dabar Seimo rinkimuose. Aš galiu šiandien pasakyti vienintelį dalyką, kad aš nesu apsisprendęs apskritai dėl savo politinės ateities. Čia esminis dalykas. Ar aš būsiu politikas ar ne, didelis klaustukas. Po to, kada vyriausybė šita baigs darbą sekančio metų, gruodžio 13 dieną.